Gatvė nuo Turgaus aikštės pietinio kampo iki bažnyčios gatvės buvo vadinama Varšuvos gatve. Tokį pavadinimą ji turėjo 1782-1920 metais. Tarpų kariu šią gatvę buvo pradėta vadinti Vytauto gatve, o šiomis dienomis ji yra įsiliejusi į Basanavičiaus aikštę. 20 amžiaus pradžioje, gal netgi 19 amžiaus pabaigoje, šioje gatvėje jau dominavo vieno ir dviejų aukščių mūriniai pastatai, nors būta ir medinių, bet pagrinde buvo mūriniai. Šioje gatvėje pagrinde buvo įsikūrę prekybininkai, užeigų savininkai, o pavyzdžiui, tarpukariu veikė dabartinio Midaus rago vietoje knygyna Šešupė. Visgi žymiausio šios gatvės pastatų įvardinčiau Varšuvos viešbutį. Jis stovėjo iki antrojo pasaulinio karo laikų dabartinio pašto vietoje. Kodėl jis žymiausias? Todėl, kad 1888 metų birželio 29 dieną įvyko pirmasis varpininkų suvažiavimas. Į pasitarimą Varšuvos viešbutyje dėl naujo laikraščio leidimo Varpas mums susirinko mums puikiai žinomi asmenys tokie kaip Petras Kriaučiūnas, Petras Leonas, Kazys Grinius ir netgi Vincas Kudirka. Taigi būtent Marijampolėje, būtent Varšuvos viešbutyje, Varšuvos gatvėje užgimė vieno garsiausių lietuviškų laikraščių Varpas leidimo idėja. Šiam įvykiu atminti 1937 metų birželio 29 dieną, tai yra beveik po 50 metų, buvusio Varšuvos viešbučio sienoje buvo atidengta memorialinė lenta šiam įvykiui paminėti. Kai antrojo pasaulinio karo metais pastatas buvo sunaikintas, buvo manoma, jog memorialinė lenta pradingo kartu su juo. Tačiau 1982 metais kapsuko kraštotyrininkai atrado šią paminklinę lentą Pašešupyje prie buvusios skerdyklos durų. O vėliau, po 7 metų, 1989 metais, ją pakabino ant pastato sienos, kuris šioje istorinėje vietoje iškilo 1960 metais.